Daugkartinis pasaulio ir Europos čempionatų prizininkas bei olimpinis vicečempionas Jevgenijus Šuklinas po ilgos pertraukos Lietuvos varžybose kopė ne ant aukščiausio apdovanojimų pakylos laiptelio. Trakuose vykusiose Lietuvos taurės varžybose Šuklina valties nosimi aplenkė pasaulio jaunimo čempionas Henrikas Žustautas. Nors tris stovyklas šiandien su Šuklinu kartu darėm, tikrai sunkiai, sunkus darbas atliktas. Taip, vis tiek, norėjos, ko arčiau būt, gal patikrinti jį. Taip, nežinau, iš tikrųjų. Daug darbo įdėjau šitom varžybom ir šiaip. Džiugu dėl Henriko, manau, kad tai jam įteiks daugiau pasitikėjimo savimi, kad tai įtakos jo geresnius rezultatus ateityje. O Jevgenijui, kad jisai ateityje taip pat pasimokys iš šitos situacijos, iš šito atvejo ir irgi pakels savo rezultatą aukščiau. Tiesa, bukanojininkai pripažino, kad savo galimybių pademonstruoti neleido netinkamos oro sąlygos. Tiesa, jau šį savaitgalį sportininkai dar kartą stos prie starto linijos. Pasaulio taurės etape Vokietijoje jie abu dalyvaus 200 metrų sprinto rungtyje. Kuris pasirodys geriau, tas iškovos kelialapį pirmą kartą organizuojamos Europos žaidynės. Sveika konkurencija, tai aš visą laiką tik palaikau ir jinai padeda ir man, ir Henrikui kaip jaunam sprinteriui tabulėt padeda, ir man kaip jau sprinteriui, pasakysiu, kuris patirties daugiau turi, irgi neatiduot savo pozicijas ir pastovi tabulėt, ir jau vis tiek kažkokio streso reikia organizmui pastovi, nes kaip pripranti irgi ir prie kažkokių pergalių jau netaip reaguoju, jau atsistoju startą per tiek, nu, 20 metų vis tiek ir kloju, ir jau atsistoju startą, jau nėra tokio adrenalino, kaip būdavo, o dabar po biškį, va, ir Lietuvoje atsiranda konkurencija ir... Per pastaruosius dvejus metus Henrikas Žustautas itin patobulėjo ir praėjusiais metais tapo pasaulio jaunimo čempionu bei triumfavo universijadoje. 20-metis sportininkas atskleidė, kad tokių rezultatų pasiekti padėjo sunkus darbas ir technikos pakeitimas. Kokie šiemet tikslai? O šiemet dabar jau nežinau, aš tikrai, nu, vis tiek noris apginti pasaulio jaunimo čempiono titulą ir bandyti suaugusios, ką aš žinau, dar bus su Šuklinu atranku, kuris laimėsim tos suaugusios, startuosim, tai žiūrėsim. Aišku, noris ir suaugusios dalyvauti, olimpiadą atsirinkti. Kai bus, tai bus, negalvoju labai daug. Jevgenijus Šuklinas prisipažino, kad šiame sezonui ruoštis pradėjo kiek kitaip ir savo optimaliausios sportinės formos dar nėra pasiekęs. Tiesa, sportininkas yra užtikrintas, kad Lietuvos čempionatui, kuriame bus kovojama dėl bilietų į planetos pirmenybės, jis spės pasiruošti. Aišku, dabar, sakau, savo vertinu savo formą kažkur 80-85% tik tai. Tai jeigu aš būčiau pravažiavęs savo 100% ir pralaimėčiau, o tada tikrai būtų, nežinau, galvos skausmas, ką daryti ir gal jau karjerą baigti. O dabar aš, nu, tikrai jaučiu dar rezervą didelį. Šuklinas atskleidė, kad jau mato savo karjeros pabaigą. Tiesa, iki jos jis dar žada įgyvendinti du didžiausius gyvenimo tikslus – pasidabinti auksu tiek pasaulio čempionate, tiek olimpinėse žaidynėse. Anot kanojininko, nei Europos čempionatai, nei Europos žaidynės jo jau nebemotyvuoja. Vienvietį tikrai jau užteks, nes sakau, 20 metų vienvietį ir kloju, tai jau kaip ir laikas persisti. O dvivietį, jeigu bus vadimas gerai tabulės irgi, tai pabandysim dvivietį, gal kur nors sustartosim, tai aš nenoriu iš irklavimo visiškai, pavyzdžiui, atsisveikinti su irklavimu. Norint kažką pasiekti su dvivietė valtimi, reikia startuoti ne 200 metrų, o olimpinėje kilometro rungtyje. Kaip savo potencialų porininką Jevgenijus regi jaunąjį Vadimą Korobovą. Henrikas vis tiek, aš išeisiu liks lyderiu, kol dar paauks ir daugiau patirties turės Vadimas Korobovas, tai gal jam būtų geriau startuoti 200 vienvietį ir tobulinti savo sprinterio savybės. Iki starto Rio de Žanere Jevgenijui dar ilgas kelias. Savo kelionės svajonės link jis pradės Liepos 3-4 dienomis Trakuose, kur bus surengtas Lietuvos čempionatas. Jaunius Sarapas, Sport 1 žinios.